Labas, draugė, mano dukrelė. Linkiu tau visko, ko geriausia, negaliu šnekėti, va man trukdo. Bet svarbiausia, tu šipsokis. Negaliu va suskaupti. Va čia tokį realų video. Aš tau linkiu visko, ko geriausio. Tu būk savimi, mylėk, džiaukis. Ir kad viskas būtų tau... Buliat, aš negaliu su jų šnekėti. Nu, žodžiu, visko tau linkiu, draugė, visko geriausio. Retukai. Šiandien yra tavo mergvakaris ir aš tikiuosi, kad mes su Kotryna ir Kamilė padarėm tau jį patį nuostabiausią. Kad viskas tau labai patinka. Taigi, linkiu, kad Marijui visada stovėtų ant tavęs, kad pozų niekada nepritrūktų, kad prezervatyvų irgi nepritrūktų, nors nežinau, ar jūs jais naudojate, bet nesmė. Kad visada liktumėt laimingi ir būtų ašaros tik tais iš džiaugsmo, kad niekada nesipyktumėt, o jeigu ir pyktumėtės, tai pystelk vieną iš keptuvės ir apsiramins, viskas bus gerai. Taigi, linkiu visko, ko geriausio, labai tave mylim. Svarbiausia šeimoje yra ištikimybė, kantrybė ir pagarba vienas kitam, to labiausiai jums ir linkiu. Sveikiname jaunuosius ir linkime, kad jūsų meilė ir santuoka būtų kaip ši jūra, begalinė ir nesimatytų jos galo. Sveikinam. Miela Greta, aš tau truputėlį paskaitysiu, nes nesugebėsiu turbūt pasakyti, nežinau, gal net ir nesugebėsiu normaliai perskaityti, bet pamėginsiu. Kadangi žengi kitą mėnesį jau tokį svarbų žingsnį ir tapsi žmona, tai labiausiai turbūt norėčiau tau padėkoti už tai, kad leidai man tapti savo gyvenimo dalimi. Už tai, kad aš galėjau matyti tave augančią, tave brestančią ir vėliau matyti, kaip tu pražysti visom spalvom. Tai norėčiau padėkoti už šitą. Tiesiog ačiū, kad buvai šalia, kai aš buvau vaikas ir kad mano vaikystę pavertė 1000 kartų geresnė ir linksmesnė. Taip pat noriu padėkoti už visus nuotykius, noriu padėkoti ir ne tik už vaikystę, labai norėčiau padėkoti už tavo gimtadienį, kuris man labai patiko. Tai va, tai ačiū tau už visą tai ir dabar norėčiau tau palinkėti, kaip būsimai žmonai, turbūt vienintelio dalyko, kurio labiausiai gal reiktų, tai kantrybės. Būk kantri, žinai kaip ten su jais, tai būk kantri, jeigu kada reikės kokios pagalbos, visada žinai, kad aš esu šalia ir bet kada gali man parašyti ir paskambinti, aš tau padėsiu. Ir labai linkiu tau, jog meilė niekada tavęs ir Marijos neaplenktų, kad niekur nepabėgtų iš jūsų kiemą. Ir tai va, tiek. Būkit laimingi, būk tu laiminga. Labai sveikinam, būsima žmonelė. Štai ir vakaras atėjo, dukrytė, tavo smagus mergvakario vakaras. Linkiu tau gero pasilinksminimo šio vakaro, linksmybių vakaro. Su draugėmis ir geriausiomis draugėmis. Ir noriu tau palinkėti šiuos brangius žodžius. Dukrytė, būk laiminga, išplaukus į laimės marias. Būk laiminga, pakėlus džiaugsmo taures. Būk dukrytė laiminga, apsupta augančių vaikų. Būk laiminga, lydima nesibaigiančių meilės kerų. Laimės tau, dukrytė. Ką nori palinkėti Gretai? Kas tokia? Juokauju, žinau, kad tu mano mama. Mamytė, aš tu noriu palinkėti daug prisigert, bet nevemt. Mylimiausia sesė, aš tau noriu palinkėti nuostabaus tavo vakaro su tavo draugiam. Karoče, myliu tave. Labas, Greta. Sveikinam tave su mergvakariu ir tikimės, jog tu labai neužpyksti iš šio manekeno, kur Marijus treniruosis jį nešiot visur. Linkim tau laimės, džiaugsmo
bei sveikatos ir gerų nervų. Su vestuvėm.